Sveiki. Jūsų dėmesį Raseinių krašto televizijos žinias. Ir štai ką matysite šio vakaro žiniose. Vakar Raseiniuose lankėsi liberalų sąjūdžio lyderis Eligijus Masiulis. Šiandieną į Raseinių neįgalių dienos užimtumo centrą atvyko 7 kandidatai pretenduojantys užimti šio centro direktoriaus kėdę. Raseinių rajone imituotas plėšimo atvejis. Vakar kultūros centro mažoje salėje vyko pokalbis nulemsantis tolimesnę partijos tvarką ir teisingumas Raseinių skyriaus ateitį. Į susitikimą su liberalų sąjūdžio lyderiu Eligijumi Masiuliu buvo pakviestas šios partijos branduolys ir aktyvas. Seimo narys Remigijus Ačas pastaruoju metu šalyje išgarsėjęs savo nepalankių požiūrių į dviejų partijų jungtuvės kalbėjo, kad Raseinių kraštas nėra politinė provincija. Čia nuolat verda aistros. Savo kalboje partiečiams jis aiškino, kad nepritarė tvarkos ir teisingumo partijos lyderio Rolando Pakso sprendimui. Seimo narys juokavo, kad jam nepatinka tokia realybė, kai miegoti nueini vienos partijos narių, o prabundi jau kitos. Bet šiandien dienai aš galiu pasakyti vieną, aš kaip žmogus nesuprantu vieną dalyką, kad tokie dalykai negali įvykti per naktį. Ir kaip aš ir per televizijos laidą sakiau, niekados gyvenime negaliu sutikti, kad nueinu miegoti tvarkiečių, o atsikeliu darbiečių. Tas, kas įvyko, manau, kad tikrai jis galėjo įvykti visiškai kitaip. Tikrai aš nesu nusiteikęs prieš darbo partiją. Ir vat, svečiai iš Vilniaus pasakys, mes Seime tikrai ir sugyvenam neblogai su jais ir šnekamės ir bendraujam, bet viskam yra savo laikas. Aš atsimenu labai puikiai prezidentinį skandalą. Ir po prezidentinio skandalo, kada 2004 metais pat ir Eligijus Masiulis paliūdės, kada mes buvom išrinkti į Seimą, mes tarsi buvom raupsuoti. Su mumis niekas nenorėjo bendrauti, televizijos nusukdavo kameras, mūsų nerodydavo. Ir pagaliau per 10 metų mes atsistojom į tam tikrą lentyną, kada apie mus pradėjo rodyti, kada mus įsileido į televizijos eterius, į radijas įsileido, kada mes galėjom pradėti šnekėti. Ir jūs man pasakykite vieną dalyką. Kuo mes nusikaltome dabar vėl, kad mes turim svetimas klaidas, svetimus griekus prisimti ant savęs ir kodėl mes kiekvienas turim vėl teisintis. Aš, pavyzdžiui, pavargau nuo to dalyko, kad aš ar draugų tarpe, ar giminių tarpe turiu pastoviai teisintis. Suprantu, kad dar galima teisintis už savo nuodėmes, bet kodėl aš turiu teisintis už svetimas nuodėmes. Tai ir paskutiniai, kad jeigu kai žiūrėjote ir savaitės panoramą, savaitę sekmadienį, manau, buvo pasakyta žodžiai tokie. Nu, palaukime. Jeigu jau taip norim jungtis, palaukime, jeigu pasibaigė tos visos bylos ir išeikim, dėrėkimės, tam tikras periodas turi būti susijungimo, tam tikras periodas, tam tikra apgūrinimo kampai turi praeiti. Laikas tam tikras turi praeiti ir susijungti. Šiandien dienai, žinokit, aš po to, kas įvyko, galiu pasakyti tai, kad jaučiuosi labai nesmagiai. Aš esu tarsi parduotas, išmainytas arba pragertas, aš taip sakyčiau. Savo kalboje bendraminčiams buvęs meras aiškino, kad jie 10 metų kūrė stiprų partijos skyrių, vienijo narius, tapo stipria politinė jėga ir kol jie kartu, jie neišskiriami. Savo nuomonę, kur toliau mato skyrių ir perspektyvas, išreiškė partijos nariai. Tikrai sprendimą aš turiu priėmęs ir dar viena iš tikrųjų priežastis, kodėl mes turėtumėm likti komandos nariai. Ir, sakykime, taip kabutėse neįsilakstyti, tai vis dėlto yra ir pačio Remigijaus įdėta daug jėgų, kas liečia savivaldybės valdymą. Tai yra iš tikrųjų pradėti įgyvendinti dideli projektai, tai yra, sakykime, šilumos ūkio modernizavimas, kelių priežiūros projektai, sakykime. Greičiausiai, kad reikia pasitikėti jumis, kad jūs vis tiek išvesit. Išviesit mumis čia iš to sunkumo
ir kažkaip tai padarysi taip, kad mes vėl galėsim būti žvirtai ant, kaip sakant, sakysim, savo pozicijose, savo įsitikinimuose ir galėsim dirbti toliau, pradėtus darbus ir taip toliau. Tai manyčiau, kad reikėtų visiems turėti viltį ir nepasiduoti, aišku, jokiam provokacijom, bet taip toliau. Dėl Remigijaus tai visi žinot, šitiek metų bendraujam kartu, tiek kartu būnam, lyderis, jo lyderystės visi ir bijo šiandien. Ir socialdemokratai išnekino, kaip tik irgi sako, irgi jiems labai rūpi, su kuo aš būsiu. Gaila Remigijos būtų palikti kaip lyderio, gaila visos kompanijos palikti, įdirbis didelis, tikrai žinote. Atėjau su Rolandu Paksu ir kai buvo valdybos posėdėje praeitoj savaitėj, žinot, aš dabar sėdžiu ir galvoju, kad žinot, kaip yra pas liberalus. Remigijus sako apie tą tokį, kaip pasakyti, na, galbūt demokratijos nebuvimą. Mačiau kažko šiokio tokio, bet žinot, kai dabar yra toks susivėlimas, tai galbūt taip ir yra. O šiaip jam geriau žinoti, kaip ten viršūnėlėse yra. Tiesiog žmonės susirinkę, jie seka spaudą, jie buvo mūsų partijoje 3-4 ir daugiau metų ir atsiliepė tik labai gerai. Ir visi vienbalsiai pasakė, kad mums labai, kodėl mes turėjom skirstytis, kodėl mes ir toliau negalėjom tą partiją likti. Mums buvo labai gerai, bet įvyko tai, kas įvyko. Ir juos šokiruoja tas dalykas, tiesiai šviesiai dabar klausiu gerbiamų svečių. Liberalai nenori priimti Ačo su komanda, tada skaitom straipsniuose taip, ir kodėl mes turime eiti. Ir jie manęs prašė parvežti konkretų klausimą. Ar tikrai jūs mūsų nenorit, nes mes nesipiršim jums? Visą susirinkimo laiką liberalų lyderis Eligijus Masiulis įdėmiai žvalgėsi ir klausėsi. Kalbėdamas apie medijoje pasirodžiusią informaciją, politikas pripažino, kad jų partijos valdyboje kol kas nėra vieningos nuomonės. Buvo tokių, kurie pasakė, kad sunkiai įsivaizduoja Remigijų liberalų sąjūdyje. Bet vėlgi aš noriu pasakyti, kad tos nuomonės blogai, kad pateko į viešumą. Bet tai nėra partijos kaip institucijos sprendimas. Todėl, reiškia, yra atskirų žmonių išreikštos nuomonės, bet mes sprendimo mes nei balsavom, nei ten kažkaip tai, reiškia, kitaip nutarėm galutinį sprendimą. Pasak susitikimo su organizavusios Seimo nario Remigijaus Ačo, šio susitikimo tikslas nepaskatinti stoti į liberalų gretas, o tiesiog pasikalbėti ir apsvarstyti galimybes. Visi kalbėjusiai buvo vieningi, palaikė lyderio sprendimą, tačiau atėjus metui kiekvienas turės asmeniškai spręsti, kokį kelią rinksis. Iš tikrųjų, žmonės aktyviai dalyvavo, žmonės pergyvena, žmonės galbūt šiek tiek ir pasimetė, nežino, kas bus toliau. Bet akivaizdžiai įsitikinau pirmiausiai, kad Remigijaus Ačo vadovaujamas skyrius čia Raseiniuose tikrai yra stiprus, turintis didelį potencialą. Žmonės burti ne vienerius metus ir, aišku, svarbiausias dalykas, kad jie neskubėtų galbūt daryti sprendimų, o laikytųsi kartu kolektyviai, nes tik čia yra jų stiprybė. Tai bet kokiu atveju, iš tikrųjų, įspūdis neblogas iš susitikimo. Buvo gera galimybė pabendrauti, išgirsti, ką žmonės kalba ir pamatyti jų pagaliau akis ir jų nuotaikas. O sprendimai šiandien, aišku, nebuvo mano tikslo čia priimti sprendimus. Mes iš tikrųjų grįšim, tarsimės su partijos kolegom, tarsimės ir su tai žmonėm, kuriuos mes čia matėme ir tie sprendimai matyt bus ateity, vienokia ar kitokia. O jūsų valdyboje, sakykime, iškilęs negalima teikti, kad konfliktas, tačiau, kaip ir minėjote, yra įvairių nuomonių. Ar tai yra būtent dėl, sakykime, skyriaus narių, ar būtent kaip politiko Remigijaus atšatį? Be jokios abejonės, to skepsio, kuris buvo išsakytas, vienareikšmiškai tai buvo adresuota Remigijaus Ačo
personaliai, kadangi tai yra žinomas politikas visoje Lietuvoje ir dviprasmiškai, atsiprašau, vertinamas galbūt, bet iš tikrųjų apie skyrių nelabai kas ką ir kalbėjo, nes to skyriaus niekas nepažįsta. Tai mes šiandieną va čia ir dėl to ir esam, kad tiesiogiai pabendrauti su žmonėm ir susipažinti, ir kaip jau sakiau, tikrai skyrius daro gerą įspūdį. Matosi, kad tikrai yra daug analitiškai išvalgiai mąstančių žmonių. O Remigijaus Ačo ilgalaikė politinė patirtis, jo ilgus metus buvimas šalia Rolando Pakso, na, kelia kai kurių mūsų kolegų tam tikrus klausimus ir be jokios abejonės sprendimo neskubam daryti. Jūsų partijos Raseinių skyriaus pirmininkas, jam neaktualu šiandienės pokalbis ar... Ja, jam yra aktualu, dar kaip aktualu, man nuo pat ryto jau visai skambinėjo, bet tik mes sutarėm, kad čia dalyvausim be jo, o po to dar mes pabendrausim atskirai ir su mūsų liberalų sąjūdžio skyriaus nariais čia Raseiniuose. O nuomonės skyriaus narių? Neturėjau dar galimybės išsiaiškinti, susitiksim, išsiaiškinsim, bet be jokios abejonės aš manau, kad skyrius Raseinių liberalų irgi yra suinteresuotas, kad stiprėtų pajėgos, kad būtų daugiau žmonių, kad partija plėstųsi ir čia mes, manau, kad rasim bendrą kalbą. Jei prieš mėnesį į konkursą užimti Neįgaliųjų dienos centro direktoriaus vietą atvyko tik viena dalyvė, kuri po kelių dienų atsiėmė savo kandidatūrą motivuodama asmeninėmis priežastimis, tai šiandieną vykstantis pokalbis dėl šių pareigybių sulaukė ženkliai didesnio dėmesio. Kaip mus informavo komisijos pirmininkas, pateikusių prašymus dalyvauti pokalbyje buvo 8. Šiandienį susitikimo atvyko 7 pretendentai. Beje, norinčios užimti Neįgaliųjų dienos užimtumo centro vadovo vietą išskirtinai dailiosios lyties atstovės. Tai, kad aš dirbusiu socialinį darbą ir iš tikrųjų tai aš bandau įsitvirtinti Raseinius, nes aš naujai atvažiavus Raseinius. Kaip jūs įsivaizduojate Neįgaliųjų dienos centro veiklą, jos programą, ateitį, perspektyvos, ar perdėliojate savo galvytį? Be abejo, nes reikėjo padaryti planą, kaip, ką vadovas mano, kaip galėtų dirbti. Ir ateitis iš tikrųjų galėtų būti tik tai susipažinus detaliai su viskuo, nes kadangi esu ir apskritai Raseinės naujas žmogus ir nesu detaliai susipažinus su viskuo, taip kad reikėtų iš tikrųjų pirmiausia susipažinti ir tada detaliai kalbėti. Kol kas detaliai kalbėti yra sunku, tik preliminariai galiu pasakyti. Be abejo, kiekvienas tiki sėkmę ir kiekvienas nori būti laimėtoju. Aišku, norisi. Kitos kalbintos pretendentės apie savo motivaciją dirbti šį darbą kalbėti nepanoro. Pagal centralizuoto šildymo kainą, Raseiniai vis dar išlieka lyderių pozicijoje. Vertinant tiek vasario, tiek viso šildymo sezono mūsų taikomo šilumos kainas, mes esame pigiausios kainų dešimtuke, o būtent jau dabar trečią mėnesį esame ir penktoje vietoje. Gal ta vieta, jinai tokia pakankamai kintanti, dinamiška yra ir tuo nereikėtų fiksuotis, bet mes visada įvardiname, kad mūsų kaina yra tarp žemiausių, tarp siūlomų, tarp Lietuvos įmonių ir tai, manau, yra svarbiausia. Nes įvertinant ir kalbant apie būtent vasario mėnesio mokėjimus, mes galėtumėm ir pasakyti, kad iš tikrųjų kaina labai reikšmingai įtakoja mūsų vartotojų kaštų šildymui. Ir jeigu dar vertintumėm ir kitų aspektų, įvertinant pagal būtent namų būklę, šiluminės varžos požiūrių ir aplamai organizacinių požiūrių, tai mes ir matome, kad vėl tą pačią tokią tradicinę situaciją, kad tie pastatai, daugiabučiai namai, kurie yra taupiausi, sakykime, geriausi, jie už vasario mėnesį tik už šildymą mokėjo pakankamai nedaug, tai sakykime, Algirdo 27 namas mokėjo už vieną kvadratinį metrą tik tai 2 litus 95 centus arba aplamai už visą plotą 177 litus.
Vidutinis vartojimas Raseinių mieste buvo 20,6 kWh vienam kvadratiniui metrui, o tai pagal mūsų taikomo kainą išvirsta į 4,35 lito. Tad tas ir apsprendė, kad taupiausiai mokėjo tikrai pakankamai nedaug tie, kurie yra prastesnių savybių ar aplamai neskiria dėmesio taupumui, pastato sandarinimui, tie mokėjo kur kas daugiau. Štai vat, Vytauto didžiojo 9 namas šiuo atveju man prieš akis, būtent už 60 kvadratų būtą mokėjo 453 litus, tai jau yra gerokai daugiau negu 2 kartai. Tad vėlgi norėčiau akcentuoti ir dar kartą pabrėžti, kad jei įmonė būtent vykdydama technologinius pertvarkymus išties turi galimybę taikyti kiek galima mažesnę kainą, tai nuo gyventojų turbūt irgi labai daug priklauso pagal jų tvarkymosi lygį, kiek jie iš tikrųjų išleistų būtent savo šildymo sezonų. Mes padarėme tokią analizę jau buvusių šildymo, žodžiu, šio šildymo sezono mėnesio ir prognozavome būtent kovo ir balandžio mėnesio pagal praeitų metų lygį kainas, tai vėlgi norėčiau įvardinti. Esu jau kartą minėjęs labai tokią preliminarų skaičių, dabar jau mes artėjame į šildymo sezono pabaigą ir mes matome, kad būtent, vat, sakykime, vienas iš taupiausių namų ateities 19, 60 kvadratų butas per šildymo sezoną tik už šildymo paslaugą mokės šiek tiek daugiau kaip 1000 litų. Mūsų skaičiai rodo, kad apie 1040 litų. Tai priklausys, žinoma, nuo kovo ir balandžio mėnesio temperatūrų, bet tikrai daug nesiskirs. Tai manome, kad tokį plotą apšildyti būtent už tokias lėšas, kurios jau atitinka minimalios algos vieno mėnesio dydį, yra optimalu. Mes jūs kalbame lygindami, sakykime, namus, gyvenamosius namus. Ir ar yra per šį sezoną namų, kurie, sakykime, pagerino ar pablogino, kaip tik reikėtų sakyti, ar ne, pablogino šilumos vartojimą, ta prasme, sumažino. Visgi šnekam eilę metų apie tai, kad patys gyventojai turi galimybę mažinti vartojimą šilumos. Ir ar yra tokių, kurie vis dėlto, sakykime, į kainų mažinimą investavo patys ir dabar jau jūs kalbat apie kaip iš vienus iš pavyzdinių namų. Nu, gal labai ryškiai tokių pavyzdžių didelių nėra, nes jeigu tai viskas būtų taip pakankamai paprasta, suprantama, būtų galima daug ką labai trumpuoju periodu pakeisti, tačiau tendencijas mes matome. Matome, žodžiu, tiek Raseiniuose, tiek Ariogaloje, tiek Viduklėje. Ir dažnai aš vis būdamas ar Vilniuje, ar Kaune stebiu tų miestų daugiabučius namus, kaip jie tvarkosi, pravažiuodamas, žodžiu, gatvėmis. Tai iš tikrųjų mes negalėtumėm skūstis raseiniškiais ar aplamai mūsų rajono gyventojais, nes tokių gražių pavyzdžių, kad jau atsiranda požiūris, supratimas, kad tik tai tvarkymasis, tvarkant savo būstą, galima pasiekti ekonominių efektų. Ir kad tai duoda pakankamai apčiopamus rezultatus, žodžiu, mes tikrai matome būtent pas save, tai ir vėlgi aš grįžčiau prie Vinco Grybo 2, 4, Pieninės gatvėje mes turime, kur netgi jau yra įstikli, tai yra pakeisti būtent laiptinių langai į plastikinius, kas tikrai duoda apčiuopiamą rezultatą. O tie patys mano Grybo gatvės įvardinti namai tvarkosi net jau pusrusių langelius. Tai yra iš tikrųjų tie darbai, kurie duoda apčiuopiamą rezultatą ir jie tikrai ekonomiškai atsiperka.
Kitas sekantis etapas, apie kurį mes bandome, žodžiu, jau vis garsiau ir garsiau kalbėti, nes ir savivaldybė čia tokio organizavo susitikimą su namų atstovais, žodžiu, kurie patenka į renovuotinų sąrašą, tai mes bandome būtent fiksuoti tai, kad nereikėtų apsiriboti vien tik tai namo apšiltinimu. Mes išties matome būtent jau iš inžinerinės pusės pakankamai didelius dar rezervus būtent pačioj šildymo sistemoj jos pertvarkime. Nes kad ir šio šildymo sezono rezultatai mus rodo, kad su kiekvienais metais mes turime tam tikrą progresiją avaringumo pastatų vidaus sistemose. Vamzdynai trūksta, jau jie yra susidėvėję ir jau tada nebelieka kalbos apie tai, kad jie būtų taupus, neskleistų perteklinę šilumą. Todėl planuojant įvairius pertvarkymus, renovacijos, iš tikrųjų reikėtų kaip lygiavertį prioritetą skirti būtent ir vidaus sistemų pertvarkai, tiek jų atnaujinimui, tiek aplamai izoliavimo ir ten dar tikrai galima rasti apie 15% sutaupimų būtent šilumos. Tai vėlgi išvirstų į pakankamai reikšmingas sumas ir būtų galima kalbėti apie gerokai sumažintus kaštus. Aš dar kartą noriu pabrėžti, kad vat ir tie pavyzdžiai anksčiau mano įvardinti dėl tų mūsų taupiausių namų rodo tai, kad iš ties net iki 2 kartų galima sumažinti kaštus. Tai yra didžiuliai pinigai, jeigu per sezoną galima sutaupyti 1000 litų. Tai yra akivaizdu. Tai yra akivaizdu, mes turime savo gyvais pavyzdžiais ir skaičiais padarytom analizėm šitą galime įrodyti, kad ten, kur sutvarkyta, ten, kur tvarkymas, kur yra žiūrima atsakingai, iš ties galima pakankamai daug sutaupyti pinigų ir, žinoma, juos skirti kitom reikmėm mūsų gyventojams. Praėjusią savaitę Raseinių krašto policijos pareigūnams buvo gausi įvykiais. Pradėti net 23 ikiteisminiai tyrimai. Iš užregistruotų 23 ikiteisminių tyrimų net 8 iš jų vagystės. Pasak Raseinių policijos komisariato viršininko, vagiama daugiausiai yra iš pragyvenamų pastatų esamų sandėlikų, garažų ir kitų priestatų. Praėjusią savaitę mūsų rajone buvo vėl sudėtingesnė negu ankstesnės 2. Tai per savaitę registravome net 23 ikiteisminius tyrimus. Pagrindė registravom didžiausią dalį vėlgi vagysčių, tai 8 ikiteisminiai tyrimai buvo pradėti dėl vagysčių. Didžiąją dalim tai sudaro vagystės iš negyvenamųjų patalpų, tai yra iš garažų, iš sandėliukų. Toliau registravome 6 nusikalstamas veikas dėl smurto artimoje aplinkoje. Smurtas artimoje aplinkoje pasireiškia būtent didesnę dalim savaitgalį, tai yra per ilgąjį savaitgalį. Taip pat registravome vieną eismo įvykį, kurio metu buvo sužaloti 4 asmenys. Buvo, abiejose mašinose buvo po 2 asmenys ir abiejose mašinose asmenys nukentėjo. Kol kas tik tai vienam asmeniui yra konstatuotas vienas kaulo lūžimas, kiti asmenys gydosi ambulatoriškai ir eismo įvykis nebuvo sudėtingas, bet situacija tokia, kad nukentėjo net 4 žmonės. Taip pat užregistravome 3 atvejus, kada buvo sunaikintas turtas. Tai vienu atveju buvo į automobilio priekinį stiklą įmestos nuo laiptinės grotelės, kitais 2 atvejais išdaužti gyvenamųjų namų langai. Taip pat vieną atvejį užregistravome dėl elektroninės mokėjimo kortelės neteisėto panaudojimo. Buvo pagrobta kortelė ir nuimti iš bankomato pinigai. Patruliai nustatė 71 kelių eismo taisyklių pažeidimą, iš jų 5 asmenys vairavusius neblaivius nustatė, kitus pažeidimus nustatė net 21, iš jų pasipriešinimas pareigūnams buvo nustatyti net 3 atvejai. Prevencijos poskyrio pareigūnai nustatė 29 administracinius teisės pažeidimus, iš kurių 1 atvejis dėl nelegalios naminės apyvartos, rasti 5 litrai naminės degtinės, na ir 1 atvejis dėl
nelegalios apyvartos cigarečių. Tai yra akcizais apmokestinamų cigarečių. 135 pakeliai su rusiškomis banderolėmis cigarečių. Praėjusią savaitę vienas ikiteisminis tyrimas pradėtas dėl imituoto plėšimo atvejo. O tokių panašių nusikaltimų bent 5 metų nėra pasitaikę mūsų rajone. Na, mes gavome pranešimą, kad įvykdytas plėšimas, automobilis buvo blokuotas ir pagrobti pinigai 17 900 litų. Kilo įtarimas, kad tai gali būti imituotas nusikaltimas, siekiant pasisavinti pinigus, nes buvo aišku, kad pinigai priklausė vienai įmonei iš Žemaitijos ir kad su pinigus gabenę asmenys nesusiję su pačiais pinigais, reiškia, tai nebuvo jų asmeniniai pinigai arba jų įstaigos pinigai. Dėl to buvo pradėtas ikiteisminis tyrimas iš pradžių pagal tų asmenų pranešimą, kad juos apiplėšė. Vėliau, tiriant aplinkybės, buvo nustatyta, kad siekiant pasisavinti būtent pinigus priklausančius viena iš Žemaitijos įmonių, buvo imituota nusikalstama veika ir suvaidintas plėšimas. Tai du asmenys buvo sulaikyti, jie apklausti, pareikšti jiem įtarimai ir šiam momentui paleisti jie yra dėl to nusikaltimo imitavimo, o dar du asmenys ieškomi. Sakykite, ar tokie atvejai mūsų rajone yra paplitę tokie atvejai, ar jie turėtų reti? Na, tiesiog šitas atvejis iš vis yra vienintelis ir netgi tokių plėšimų, kada būtų blokuojami automobiliai ir pagrobėmi pinigai, rajone pasitaikydavo turbūt anksčiau vienas kitas atvejis, tačiau per 5 metų aš dabar neprisimenu, kad būtų užblokuotas automobilis ir plėšimo būdu pagrobti pinigai. Tai ir sukėlė, sakykime, pagrindinius įtarimus, kad nusikalstama veika gali būti imituota, siekiant pasisavinti pinigus. Jūs žiūrėjote Raseinių krašto televizijos žinias. Naujausias mūsų žinios jau rytoj, 18 val.